Suklio reikšmė yra sankryža. Jeigu aš padėsiu monetą į šią sankryžą, ar turime suklio reikšmę? Bet dabar, ar manote, kad ši suklio reikšmė yra sankryža? Aš jums sakau, kad ne, suklio reikšmė nėra sankryža. Ne, jums nereikia akinių, jeigu matote sankryžą, tai tik optinė iliuzija. O norint sužinoti, kas yra suklio reikšmė, mums tiesiog reikia atlikti kai kuriuos tinkamus tyrimus. Tyrimai, jeigu kosite, galite turėti peršalimą, arba tai gali būti labai rimta problema, tokia kaip tuberkuliozė. Todėl tik tinkami tyrimai gali jums pasakyti, kokius sveikatos problemų turite. Norėdami ištirti, kas yra suklio reikšmė, turime padidinti šį mažą suklio reikšmės dydį po mikroskopu. Arba išplėsti jos perimetrą. Taigi, ar ši suklio reikšmė yra sankryža? Kai kurie tvirtins, kad taip, nes taip parašyta įstatyme. Prašau, parašykite komentaruose, kurioje šalyje įstatyme parašyta, kad suklio reikšmė yra sankryža. Ačiū. Galite ir šiam vaizdo įrašui palikti patinka. Dabar aš daugiau matoju apsuptąją juostą, kuri apeina užsikimšusią sankryžą dėl sustojimų, trajektorijų, krypčių, susidūrimų ir kairiųjų posūkių. Ši vienos juostos apsuptoji juosta yra pagrindinis kelias su prioritetu ir turi kelias sankryžą su pagalbiniais keliais. Čia turime sankryžą, antrinio kelio sankryžą su suklio reikšme. Įvažiavus į suklio reikšmę, turime suteikti pirmenybę transporto priemonėms, kurios jau yra suklio reikšmėje. Toliau, pirmoje išėjimo vietoje turime šaką. Šaka nėra sankryža, nes matematika, kuri yra loginė ir tiksle mokslas, mums sako, sankryža yra taškų, esančių dviejose tiesėse, dviejose plokštumose arba erdvėse bendraminčių taškų aibė. Transporto priemonės, esančios suklio reikšmėje, turi galimybę tęsti judėjimą suklio reikšmėje arba išeiti pasukdamos į dešinę, nekirstant kelių su niekuo. Toliau turime sankryžą. Transporto priemonės, įvažiuojančios į suklio reikšmę, kerta transporto priemonės, kurios jau yra suklio reikšmėje. Dar toliau antroje išėjimo vietoje vėl turime šaką, o po to sankryžą. Trečioje išėjimo vieta taip pat yra šaka, o po to turime dar vieną sankryžą. Toliau turime ketvirtą išėjimą ir ketvirtą šaką. Ir pasiekime galutinę vietą, kur baigiame šį ratą su ketvirtąją sankryžą, arba pirmąją, nuo kurios pradėjome. Dabar siūskite šį vaizdo įrašą savo draugams, pamatysime, ar jie žino, kas yra suklio reikšmė. Lažinuosi, kad ne. Ir kai baigsite draugų sąrašą, siūskite šį vaizdo įrašą savo merui, deputatui, arba senatoriui, kad pakeistų įstatymą, kuris prieštarauja matematikos dėsniais. Ačiū už komentarą, už patinka, bet ypač už bendrinti. Nežiūrėkite į viršų, žiūrėkite į kelių ženklą.